jau vagonai pajudėjo. O Dieve, va Dieve, kiek ašarų, kiek raudų. Oi. Tas kaklaraištis mūsų sielą pasmaudė. Mes meldėm kiekvieną dieną ir sapnavom. Ir nesvarbu, kaip mes gyvensim, mes to negalvojom, bet mums svarbu ta Lietuva. Ir prisimenu, taip skanu būdavo aliejaus šlakelis su peiliu, ant duonos ir druskytės. Iki 11 metų, kol tėtė buvo šeima pilna, tai gyvenom kaip visi kaimo vaikai. O kiek brolių ir seserų turėjot? Turėjau 2 brolių, 3 metais jaunesnis, o pranukas 3 metais. 37, o Petriukas 40. O Marytė, sesė jaunesnė, va, kuriai bus šiemet 80, tai gimė 45. Ar atsimenat, Stanislava, kaip prasidėjo karas? Atsimenu, aš atsimenu ir tą pirmą karą. Mama atėjo ir sako, nu vaikai, kelkitės, jau karas prasidėjo, jau, sako, stotį subombardavo. O kur jūs tuo metu gyvenot? O gyvenom Rokiškio rajonas, Kovelių kaimas. O tai ir rajonas, ir valsčius buvo jau tais laikais, tai čia dar prie anos Smetonos, čia jau kalbu. Prie anos Smetonos, laisvos Lietuvos. Jūs dar ir prie Smetonosgi gyvenat? Nu tai taip. O paskiau 45 metais, kada jau karas atėjo rusai, nu tai jau tada ir prasidėjo visi vargai. Tėtį 45 metais suėmė spalio mėnesį, o sesė atėjo į pasaulį po mėnesio. Tėtį spalio mėnesį 25 suėmė, o sesė atėjo lapkričio 20. Už ką suėmė tėtį? Už tai, kad ateidavo miškiniai naktim ir aš pati dar prisimenu, kaip džiovindavosi kojas, autus kojinės, ten prie pečiaus džiovindavo ir valgyt duodavo. Paskiau jau jis buvo kaip ryšininkas tėtė. Ir vienas jaunuolis, kito kaimo jaunuolį, kai suėmė NKVD-istai, nu aišku, jis išdavė, kadangi jį kankino, nu ne iš geros valios, kas davė valgyti. Nu tai va, ir tėtį paėmė, tėvuką suėmė ir daugiau jau mes, jo sesė, nėra mačius tėvuką. Jums pasakojo mama, dėl ko jūs ištrėmė į Sibirą? Tai ten savaime aišku buvo, kadangi tėvas buvo lagerį, ištremtas į lagerį. O už ką tėvą ištrėmė? Tėvą ištrėmė todėl, kad jis buvo ryšininkas. Partizanų ryšininkas? Taip. Mes gyvenom vienkiemy, nu kažkaip tai, žinau, prisimenu, kad ir slėpėsi kažkokie, nu, iš tų partizanų mūsų klojime. Tik žinau, pati aš to nemačiau.
Jum tuo metu buvo kiek metukų? Manęs galbūt dar ir nebuvo. Kai tėtis buvo namuose, manęs dar nebuvo. O tai kas nutiko su tėvuku, kai jis suėmė? Pasodino į kalėjimą ir davė 10 metų, nuteisė. Ir vienu žodžiu, o mumis išvežė 48, po 2,5 metų mumis išvežė. O tėtė taip ir mirė lagerį badum, Teiškėto lageriuose mirė. Tai jį iš karto 45 ir ištrėmė? Ne, tai jam nuteisė. Žinau, kad jis dar buvo Šilutės kalėjimuose. Mama dar nuvažiavo aplankyti, kada jau sustiprėjo. Tėtis buvo jau suimtas čia Lietuvoje ir jį tardė, o mama buvo su manim. Ir, kaip čia pasakyti, ją iškvietė ten, kur jį tardė, o ten jį parklupdė ir su lazdom. Prieš mamą? Ne, jo, prie mamos. O mama su manim, nes čia buvo. Nu, ir kai aš gimiau rudenį, tai dar 2,5 metų mes vienos gyvenom. Nu, mūsų šeima, mama ir 4 vaikai. Turėjau vieną verstis, o tėvas jau buvo išvežtas į lagerius, tai buvo todėl ir išvežė ir mus. Bet mama jau jautė, kad gali išvežti jūs į Sibirą? Ar... Nu, tai jautė, kad čia gali būti, visko gali būti, visi, bet taip aš visą gyvenimą tokį klausimą savo turėjau, kuo nusikalto tie vaikai, kad juos reikėjo ištremti. Ar pamenat vokiečių kareivius? Vokiečių kareivių neprisimenu, tik žinau, kad buvo taip, kad mama buvo pastojus. Čia buvo 43 metai. Ir buvo pas mus užraukta samanės. Samagono. Samagono. Ir dabar kažkas pranešė, kad vokiečiai eis ieškos samagono ir labai jau ten baus. Nu tai tada mama su tėčiu tą jau bačką kėlė ir mamai persileidimas ir labai sirgota mama, žinau. Ir tai va, o aš tų vokiečių niekaip neprisimenu. Rusus tai prisimenu, kad vienas rusas, tėtė, matai, yra karys, pirmo pasaulinio karo karys, nes jisai 14 metais kariavo, paskui pas vokiečius belaisviai buvo. Jis gimęs 894 metais ir jam suėjo 20 metų jau 14. Ir jį paėmė į kariuomenę. O kas paėmė į kariuomenę? Nu, rusai. Rusai paėmė. Rusai tada, tie, kaip... Carinė Rusija. Kiek aš žinau, rusai. Pirmam pasauliniam karą. Ir jį tada vokiečiais juos ten paėmė belaisvėn, tėtė Vokietijoje išbuvo 4 metus. Prisimenu rusą kareivį, toks jau, netoks jaunas, jau pagyvenęs, tai jisai mane pavežiojo mašiną pirmą kartą, tą palutarką, kaip sakė, jau tokią mašiną jau jų. Tai ir vis jau jis sakė, mano su tėtė jau jie šnekėdavos rusiškai. Jis paliko dukrą ir kaip aš panašiai tokio amžiaus. Tai jis mane jau pavežinėjo ten kažkur po laukus.
su ta mašina, tai va rusus, tai va šitai prisimenu, o paskui tai aš juos jau ir daugiau prisiminiau jau. Ir iš blogos pusės prisiminiau. Kokie jūsų pirmi atsiminimai? Jums buvo 2,5 metų, kai ištrėmėt. Jūs tikriausiai pačios kelionės nepamenat. Taip, 2,5 metų aš kelionės nepamenu, bet tik tai iš kalbų žinau, kad kai mus jau ten tie kareiviai buvo atėję jau mus išvežti, tai tie kareiviukai jauni, jie sako, dėkitės daugiau jau ten drabužių ar kažką, kad, nes ten bus jau negerai, jau kur gyvensim. Tai kiek galima, kad daugiau. Bet įsivaizduoti, mama ir 4 vaikai, kiek galima įsidėti. Mūsų 48-ais, tai Marytei, mažai mergaitė, buvo 2,5 lygiai metų. O man 14, dar nepilnai buvo. Ir šitie berniukai buvo dar 2. Mes 4 vaikai buvom. Ir mama. Ir vežė, o Jėzau, kaip. Kaip viskas prasidėjo, ar atsimenat? Naktį atvažiavo? Paryčiais, čia sukėlė, čia aliarmas, čia verksmas, o kareivė vaikščioja ir draudžia, kad, bet mums tai tokie kareivėliai geri buvo, kad jau paskiau, kai apsiraminom, jie mus nuramino, kad ir tas jau toks braželis buvo kaimo jau, kaip seniūnas, ne seniūnas, 10 vadino. Ir jis vertė jau to kareivio, jūs grįšit, bet dabar čia tokia betvarkė, mes kai sutvarkysim ir tada jūs grįšit jau taip nuramino, mes visi apsiraminom, tada tie jau ruoškitės, renkitės ir jau važiuosim jau įvežę. Nu tai ką jau turėjom, ta duona buvo užmaišyta ir kaip pasakyti, jau nebeiškepta, tik užmaišyta. Ir tie kareivėliai irgi neša, žinau, imkit pjūklą, kirvį, reikalingi bus, tokie vaikai, jauni žmonės tokie, jiem irgi gaila turbūt buvo mūsų. Ir dabar veža ir pamiršom druskos. Mamos brolis lydėjo mumis. Kareivis jau tas vyresnis sako, tai mamos broliai, tai eik tu, mumis surasime kitą kaimo bagotus tokios labai kunigo šeima vežė. Tai sako, pavysi mumis. Ir dabar mum bevežant eina tokia čepelytė, Stasė eina iš pieninės, jau nunešus pieną. Ir kaip jį pradėjo verkt, ką jūs čia darot, ir kaip pradėjo jau isterikuoti. O tas kareivis jau sako, nueik ten į juos namus, iškep duoną ir tu pavysi mumis. Į kokią geležinkelio stotį jūs nuvežė? Į Rokiškio. Ir iš ten pajudėjot jau į Sibirą? O iš ten per naktį prabuvom stotį ir mum atvežė tą duonelę, tą Staselę iškepus čepelytę. Ir dar ne tik tai tą duonelę, bet dar kaimas sudėjo, ten dar surinkę, kas ką jau suaukoja, dar daugiau tenai. Ir buvom per naktį vagonuose ir
paskiau ryto, bet ryto ne taip anksti, gal, nu, kaip dabar aš galvoju, kokią 10 gal buvo valanda, gal po 10 jau vagonai pajudėjo. O Dieve, va Dieve, kiek ašarų, kiek raudų, oi, kiek raudų. O kiti žmonės šventas giesmės gieda. Nu, liūdna diena, sūdna diena, kaip sako, sūdna diena buvo jau. Sūdna diena man buvo, kai tėtį suėmė tą dieną sūdną, baisi diena. Kai atėjo išvežti, baisi buvo. Ir kai vagonas pajudėjo, kaip man baisu buvo, kai vyrai verkė. Mūsų išvežė 22, o 6 birželio jau buvom vietoj. Į kokią vietą jūs atvežė? Atvežė Krasnojarskį krajį, Kazačinskį rajon. Ir jau 6 birželio, tik žinau, kad ir saulutė šviečia, ir, sako, ir žinau, o mumis kai vežė iš vagonų į laivą, mumis dar plukdė laivu, upė Jenisėjaus. Davė tokį kambariuką. Ir prisimenu, pabūdam, saulutė šviečia, sakau, vajai, ir saulutė šviečia, ir langai yra. Taip jau kada nurimom, kada jau nuvežė ir naktį pernakvojom jau toj namelį, toj kalupkoj. Kaip sužinojot, kad jisai žuvo? Tai ne iš karto, jis ten mirė lageriuose. Gal sirgo, gal susirgo, niekasgi teisybės nerašo parašyta šitam, kad mirė nuo kažkokios ligos. Ir kad Lietuvoje mirė, ne kad lageriuose mirė. Nu, gavom tą mirties liudijimą ir jau po kurio laiko. Taip, kad kur kauleliai yra, tai sunku rasti, nes ten vienoj duobėj nemažai jų. Ar turėjot kažkokį kontaktą su tėveliu? Žinokit, susirašinėjom paskutiniu laiku, tėtė jau taip bėdojo ir šaukės pagalba, kad mes į Sibiro siuntėm, kažką siuntėm tėčiui, siuntinį siuntėm. Ir jisai, nu, badu mirė, žinai, žmogusgi jau 52 metais, tai jau jisai buvo jau metuose žmogus. O toli vienas nuo kito buvo, nes jisai irgi Sibire? Toli, taigi Irkutskaja oblast, gorod Taišet. Tai tėtė buvo tose lageriuose, baisiuose lagerius. O mes jau čia buvom prie Jenisėjaus, jau ir laivas plaukdavo, kai jau atšildavo upė, laivai. Kaip sužinojot, kad tėtis mirė? Sužinojom, kažkas iš tų lagerio tų žmonių parašė ir kad mes sužinojom iš Rokiškio tėtės sesers, parašė laišką. Tai pirmiausia parašė čia į Lietuvą, o iš Lietuvos jum parašė? Pirmiausia parašė į Lietuvą, taip. Tėtė seserė Elžbietai, žinau, kad rašė mum laišką, kad jau tėtis miręs ir kada miręs ir jau ten kažkas jau parašė iš kalėjimo, ten jau kalinys koksai, kad Krasauskas mirė. Pirmi metai buvo sunkiausi, nes nieko neturėjom. O jau paskui vis tiek lietuviai, taigi jie prasimano, tai pasisodino, tai bulvė ten kažkur, tai dar, nu,
Žinau, kad mama keitė tais pirmais metais net pagalvę ant kibiro bulvių. Ant tiek neturėjot valgyti, kad... Taip, paskui laukuose tuos jau kainukas laukus ėjom irgi bulvytės rinkti. Aš tai neėjau, bet šeima. Tai ir mamas buvo pasiligojus nuo to. Pirmieji metai buvo tikrai sunkus, bet aš pati to nejaučiu, todėl kad ant manęs visas vargas gulėjo ant mamos. Vienam kaimelį gyvenom, paskui mus kėlė į kitą kaimelį, paskui dar kėlė kitur. Pirmam tai prisimenu, mes gyvenom, mus apgyvendino, šitą tai jau prisimenu. Toks, kaip čia pasakyti, namukas ir kiekvienam kampe po šeimą. Kiekvienam, o vidury krosnis buvo, o aplink narai. Kas yra narai? Narai tai yra kaip ir gultai. Gultai, bet taip va ištisai, palei sieną va taip iškalti, kad galima gulėti ant jų. Tai tenai po tais narais jau mūsų daiktai stojo, o ant narų jau mes gulėdavom. Ir žiemos metu, žinau, langeliai tokie užšalė langas, tai mes tą sniegą gramdėm. Ar jūs pati supratot, kad jūsų tėvynė ne čia? Jums pasakodavo mama, kad jūs lietuvė? Ne, tai šitą supratom. Aš pirmoji klasė, ne pirmoji, gal trečioji, nežinau, kuri ten klasė buvo, tik žinau, kad ten jau mokykloje, jau čia į pionierius priima, čia jau šventė, čia jau kas. Ir ašgi noriu su visaisgi, ir ašgi o parėjau namo. O brolis sako, mamai, sako, tas kaklaraštis mūsų tėvo pasmaudė, o jinai nori nešioti. Ir viskas tuo ir baigėsi. Norai. Taigi žinojom. Jūs mokėtės rusų kalbą? Aš mokinausi rusų. O šeimoje kalbėjot lietuviškai? Lietuviškai. Ten tam kaimelį buvo ir lietuvių, ir baltarusių, ir ukrainiečių šeimos, bet nemažai lietuvių buvo. Tai su lietuviais bendraudavom. Ir bendrai lietuviai bendraudavo, sueidavo per kokias ten jau šventės ar kas jau, kai jau atsigavom. Jie buvo pikti tie rusai, su kuriais mes gyvenom. Iš pradžių gal jiems atrodė, kad čia veža kažkokius banditus. O paskui mato, kad čia ne banditai. Mano mama saviemoksliai mokėjo biskį sukirpti, susiūti. Tai jinai tom rusėm pasiūdavo ir irgi gaudavo ir pinigėlį. Kiek iš viso metų prabuvot Sibire? Aš 11, nes mama grįžo 58, su vaikais grįžo, o mes negalėjau, aš dar grįžti, kadangi Jonas dar turėjo metus abu tremties. Tai jūs su savo vyru tenais ir susipažino tremty? Tai taip, mes dar pabuvom, nes būdavo, kai atbūna metus iki galo atidirba, tai gauna 13 atlyginimą. Tai mes jau nusprendėm pabūti 59 vasario 19 grįžom jau iš Sibiro. Jau buvom Lietuvos žemėj buvom jau Kaune. O Kaune buvo apsigyvenę Jono seserį. Tai ir mes čia jau prisiglaudėm ir jau taip nusprendėm, čia didelis miestas. Jau mano mama jau norėjo, kad mes į Rokiškį gyventumėm.
Nu, jau mes jau čia apsistojom prie Kauno, o paskiau atvažiavo ir mama, ir brolis vienas, tik Rokišky liko. Kelintais metais grįžote į Lietuvą? 57-ais. Kiek jų metų tada buvo? 7-8 ten tarp to mes grįžom. Man metų, nu tai jeigu 10, tai 12, 13. Žinau, kad 4 klasėje mokinausi. Ir tada nuėjau į kaimo mokyklą, užbaigto to mokslo pavasarinio, bet kaipgi aš galiu užbaigti, jeigu aš lietuviškai beveik nemoku, beveik, nu, tai ten mane kažkaip jau ten... Jūs kalbėdavot lietuviškai, tiesiog nemokėdavot nei skaityti, nei rašyti tikriausiai? Rašyti ir skaityti nemokėjau, bet kadangi aš turėjau tą abėcėlę 1 klasės tų laikų ir raidės pramokau. Kaip aš jas pramokau, nežinau, bet jau parašyti galėjau. Jeigu aš rusiškai rašiau, tai ir čia tik maišėsi, aišku, raidės, maišėsi, bet 4 klasę baigiau tose, na jau jie mane praleido to kaimo mokyklą. Paskui nuėjau į Rokiškio mokyklą. Mane priėmė į 5 klasę, betgi 5 klasė, kur gramatika mano, kur mano žinios, kur mano kas. Kalbėjau, kad ir sunkiai, bet nu vis tiek kalbėjau. Jūs 11 metų prabuvot Sibire. Ar nebuvo gaila palikt, kai reikėjo važiuoti jau į Lietuvą? Važiuoti, nu, kad mes meldėm kiekvieną dieną ir sapnavom. Ir nesvarbu, kaip mes gyvensim, mes to negalvojom, bet mums svarbu tą Lietuvą, leiskit į tėvynę, leiskit pas savus. Važiuodavom į pirtį. Pirtis būdavo tokia bendra, didelės bačkos, kaip prisimenu, irgi gerai. Ir vanotis būdavo, kur, bet po pirties su rogutėm jau mane parveždavo. Suviniota į skaras ir parvažiavę norim kažką jau valgyti. Ir prisimenu, taip skanu būdavo. Aliejaus, šlakelis su peiliu, ant duonos ir druskytės ir vandenukas. Tai buvo taip skanu, kad ir šiandien atrodo, kad skanu. Mamai buvo vargelio sukt galvą, kaip tos vaikus pamaitinti. 4 vaikus. Ir visą laiką galvojau, nu, už ką tos vaikus, nu, tėvą paėmė, tai, nu, tėvą, nu, jis gal ten prisidarė kažką, ar kaip vaikas taip galvojau. Bet už ką tos vaikus, nu, tą šeimyną. Mama ir 4 vaikai, vienam netoli 14, o kitam 2,5. Mažiausiam 2,5. Tai įsivaizduoti, kaip koks... Mamai paminklą